Apie ką nekalba vedę vyrai? Apie tai, kad jie yra šlepetiniai, kad jie neturi pagarbos, jie neturi artumo su moterim. Apie tai mes labai savo istorijose nekalbam su kitais, nes gėda. Ir kai paklausia, nu, kaip tavo vedybinis gyvenimas, atsakymas būna, nu, gyvenam ir gyvenam, normaliai. O normaliai tai dažniausiai yra pasakymas, gyvenu blogai, bet jau prie to pripratau. Ir realiai, kai vyrai taip trokšta atrasti savo gyvenimo moterį, veda ją. Ir paprastai labai dažnai prieina prie labai rimtų problemų. Tai yra viena problema, yra savigarbos nebuvimas, ribų netektis, jėgos netektis. Ir ne tik, kad ten gerai, tai yra pagarbos netektis. Ir tuom niekas vedė vyrai nesigiria aplinkoje, nes dar labiau pasirodyti tuo vadinamoju loseriu niekas nenori. Todėl mes praktiškai apie tai nekalbam, nes aš lygiai taip pat prieš daugybę metų pirmose santykiuose, pirmose vedybose nusišlepetinau, praradau pagarbą, praradau savigarbą, išsiskyriau, prisėmiau atsakomybę ir po kažkiek laiko pradėjau suprast, apie ką tai buvo apie mane. Bet kodėl mes prarandam save, nes čia yra vienas iš dalykų, tai yra savigarbos nebuvimas. Tai nebūtinai pas vyrus, bet ir pas moteris. Tai yra viena iš priežasčių. Nes kai aš neduodu atgalinio ryšio, kaip gerbti mane, aš tvirkinu kitą pusę. Aš mokau nemylėt mane, nepagarbiai su manim elgtis. Tam yra daugybė priežasčių, kad mes sudievinam, mes aptarnaujam kitą partnerį vardan santykių, vat pametam save, atsisakom savigarbos, o ypatingai rytų bloke mes esame išprivartauti ant savigarbos, mes jos niekada neturėjom normaliai. Net jeigu mes atrandam ir pradedam mokytis pagarbiai kalbėtis poroje, reikia turėti omeny, kad ne kiekviena pusė būna pasiruošusi į tą erdvę ateiti. Ir mes su žmonėm ir klientais dirbam su tom. Aš sakau, gerai, aš tau sutvarkysiu, kad tu sveikai pradėsi nustatyti savo ribas, išsakysi savo poreikius, pasakysi, kaip yra, bet ar tave pasitiks ar nepasitiks sveikai, tai yra jau nebe tavo įdirbis. Todėl visko pabandyti ištraukti poroj neįmanoma. Ir nustačius, pradėjus nustatinėti ribas ir komunikuojant savastį, turėkit omeny, kad komunikacijoje pasikeis visiškai dinamika. Ir ta dinamika, mūsų atnešta sveikesnė dinamika, jinai gali labai sunervuoti mūsų partnerį arba partnerį. Tam, kad susikalbėti poroje, pirmą reikia pradėti sveikai reikšti, atnešti save. O mes paprastai netnešam savęs, mes bandom girdėti kitą aptarnaut. Ir tai yra kas įdomiausia meilės dalis. Bet be vieno nėra kito. Vien tik tai girdint kitą, bet savasties neįnešant. Savasties praradimą ypatingai moteris fiksuoja kaip jėgos neturėjimą pas vyrą. Ir automatiškai, kaip moteris, kaip žmogus gali tave gerbti kaip žmogų, bet kaip patelė, jinai nenorės su tavimi mylėtis. Pas vyrus būna tas pats lygiai taip pat, jeigu moteris per daug praranda save santykiuose, tai vadinama vištos fenomenu. Tai yra submisyvi moteris praradusi savo ribas, neturinti savo esaties. Ir paprastai sako, nesuprantu vyras, kodėl, bet susiranda meilužę.